sakyčiau, kad tai tiesiog tai buvo ta pirma substancija, kurią Viešpats Dievas yra sutvėręs, tai žemė. Paskui vėlgi iš tos pačios žemės lyg ir nulipdė žmogų. Ir aš irgi to linkęs patikėti, kadangi kiek aš pats jaučiu savyje tos žemės, tai jos manyje yra gal daug daugiau, negu aš norėčiau, kad būtų, kad jos aš norėčiau būti lengvesnis šiek tiek. Žemė, akmuo, tai šiaip jau tai yra vienas ir tas pats, tai ten žemė šiek tiek tas jos pavidalas biresnis yra, o akmuo yra tiesiog labiau koncentruotas žemės. Kad pro kurią žiūrint ir kurią bandant išgręžti, tas pasaulio vaizdas, jis man vis tiek daugiau mažiau kažkaip tai susifokusavo. Su tuo ir sieju tą atpažinimo momentą, kai tu tiesiog atspėji savo paties buvimo slėpinį turbūt ar paslėpti, kad ta siena, ta neperžvelgiama materija ar substancija, viskas nesibaigia. Ir yra ta didžiausia paslaptis, kuri kiekvieno iš mūsų laukia. Mes visi turim atspėti ir atpažinti, kamgi mes čia esame atsiradę. Į visus šituos klausimus aš ieškojau atsakymų ir man jie ateidavo būtent per mano tą sąlytį. Yra pačiam irgi labai artima, kad žmogus gyvendamas vat ant šito akmens ir su savo ta veikla, jis turėtų gyventi atsargiai, labai atsargiai. Nepažeist kažkokios tai darnos. Todėl aš vėlgi stengiuosi nekeisti nei to akmens, nei formos, nei faktūros. Va tokie akmenys, jie, nu, jam nieko negali nei pridėti, nei, nu, jo kažkaip reikia nesugadinti, supranti? Ir vat, aišku, jį palikau aš tokį, nu, tik tai vat tas iš kitos pusės, vat, ten ta visa architektūra. Šiaip jie yra, nu, vat, visiškai absoliučiai tobuli. Nu, vienintelio, ko kartais galbūt jam skilutės reikia, tai aš, aišku, tą skilutę jam parūpinu. Nu, praktiškai tai yra tokia, žinai, mažytė skulptūra. Tie reliefai, tie yra tie natūralūs pavidalai, tas, vat, daiktas savyje. Nežinau, kas galėtų padaryti ką gražiau. Tai yra paprastas, visiškai neapdirbtas jūros akmuo, kuris vat, vienas šalia kito, jie taip vat, susijungia per tą skylę. Jie tampa tam tikros bendruomenės lygtai dalyviais ir jie vienas su kitu. Nu, aš ieškau vis tų analogijų su ta žeme, žinai, ir su ta savo bendruomenė. Tai vat vieną šalia kito verti ant kažkokio ten to tautinio siūlo, man yra įdomu. Bent jau aš esu labai priklausomas nuo tos vietos, tos žemės, kurioje aš esu atsiradęs ir kurioje aš staiga save suvokiau, kad aš esu. Aš pasidėjau gręždamas savo skylę. Tai šio laiko toks kredo moto būtų greitai, lengvai ir daug. Tai va, trys tokie momentai. Ir jeigu greitai, lengvai ir daug nėra, nu tai tada galbūt aš perbėgsiu į kitą vietą ir ten bus.
einant prie mūsų pasakų, prie mūsų tradicijos kažkokios, tai iš tikrųjų yra labai daugybė liudijimų tokių, kad laimė yra tai, ką gali rasti. Laimingų akmenų ieškojimas, tai va čia kažkas tam tikra prasme siejasi su tuo prietaru arba su tuo manimu, kad tai yra kažkas, ko gerai paieškojus tu galėtum ir rasti. Nu, vėlgi, gyveno ten keli broliai, ten du protingi, vienas, aišku, kvailutis, ir išėjo laimės ieškoti. Tai va dabar, kai žiūriu į tą savo tautas, tuos savo kaimynus, kurie galų gale gavo tai, ko tenai jų tėvai, seneliai, metų metais, šimtmečiais, mesgi kovojame. Išgelbėti, taip. Galbūt tu turi tose savo laimės paieškose būti užsispyręs, kantrus ir tada tai ateis. Galbūt kitam tai reiškia, kad klausyk, kliaukis tu tos laimės ieškoti kažkur tai bastydamasis kitais pajūriais, tu būk savo krante, kantriai bandyk dirbti tą žemę, kuri tau yra duota kaip dovana laimiai tavo. Ir laisvėj realizuotis. Ir tai ateis. Neskubėk, būk kantrus. Ir būsi laisvas, ir būsi laimingas. Patvirtinimu ateina iš visų pasaulio kraštų, iš visų tradicijų. Nenusiminkite, neliūdėkite, belskite ir bus atidaryta. Prašykite ir gausite. Ta šviesa tunelio gale, jinai be abejonės, jinai yra susijusi su tavo pastanga. Bet rezultatas, žinoma, rezultato niekas negarė.